Dabar tuo užsiima Edgaras Ulanovas, Osteris paprašo. Erdvės žaisti vienas prieš vieną, metą atžengęs į kairę, metą taiklį. Ir nemanau, kad tai atsitiktinumas pelnytų taškų. 2 iš 4, 2 taškų, 3 iš 4. Ryto iš Žalgirio į Rytą ir Žalgirio fanai jį pasitiko labai negražiai tada. Markusas Osteris čia labai... Savo ekranuose matėme ir ryto kapitoną Margerį Normantą, sėdinti ant suolo su dviem asmeniniam pražangom. Osteris 3 tritaškiai iš 3, amerikietis šėlsta. Ir kadangi tai fantasy komanda, tai dėja taip. Markusas Osteris, kokia metimo trajektorija. 52 kamuolius ir tai buvo taip pat jų vienas pagrindinių pranašumų toje dvikovoje. Osteris vienas tarp dviejų varžovų. Arti jo, šiose lenktynėse netgi nėra labai artimo atstumo nieko. Ramūnas Šiškauskas antras su 800 taškų mažiau, o čia Markusas Osteris. Likus žaisti kiek daugiau negu 3 minučių trečiajame rungtynių ketvirtyje. Varantai Osteriui. Kiek Kuliackas laiko prašė kamuolio. Osteris rodo, kodėl to kamuolio neatidavė. Visiškai nusprendęs pats vienas. Eisas metami į kovą. Komandas skiria 5 taškai. Friedrichsonas ir koks. Osterio kapitonas, dabar jau Edgaras Ulanovas turi. Šiame emocijų kupiname mūšyje. Osteris imsis tos užduoties. Osteris. Spėja perėti 8 sekundės Markusas Osteris. Kartu su Normantu, Ekvadu, Radzevičiu ir Uletsku. Markusas Osteris. Tu turbūt juokauji. Šviesos šviečia ryškiausiai tada ir Markusas Osteris žaidžia. Osteris, Normantas, Ekvadas, Radzevičius, Uletskas, bet tikėtina, jog visi tiesiog atsitraukto Markuso Osterio beprotiškai. Prognozuoti tokias rungtynės 87-8 tarp atakos ir kėlimuko laikmačių. Osteris iš toli ankstyti. Markuso Osterio metimas. Osteris 2022. Vieninteliai tokie Vilniaus ryto pasirodymai klubo istorijoje rungtynėse su Kauno Žalgiriu ir...